Lapkričio 11 dieną Nemuno kilpų regioninio parko Prienų lankytojų centras pasipuošė gamtos fotografijomis. Čia svečiavosi gamtos fotografas Marius Čepulis. Menininkas pristatė nuotraukų parodą bei skaitė paskaitą apie gamtos fotografiją. Susirinkusieji galėjo ne tik sužinoti daugiau apie šią fotografijos rūšį, bet ir pabūti tikrais gamtos fotografais, pasimatuoti maskuotės, išbandyti profesionalius fotoaparatus. Visus džiugino ir fotografo Mariaus Čepulio pasidalintos patirtys bei neįtikimos istorijos apie šį užsiėmimą. Smagu, kad mūsų mieste lankosi respublikinio garso menininkai, tad visus kviečiame apsilankyti šioje Mariaus Čepulio parodoje. Kokią parodą šiandien pristatote Prienuose? Savo paukščių parodą. Ir kaip čia taip sugalvojot atvykti Prienus į Nemuno kilpų regioninio parko lankytojų centrą? Mane pasikvietė, nesugalvojau. Ilgai kvietė ir galų gale, kadangi čia labai faina vieta ir labai fainas rajonas ir labai fainas apylinkės, tai kodėl ne? Ir labai faini žmonės dar. Esate gamtos fotografas. Kas tai per užsiėmimas? Tai yra gamtos fotografija. Tai yra, kai tu pasiėmi fotiką ir lakstai. Pavyzdžiui, paskui žvėris, paskui paukščius, ieškai peizažų, ieškai vabžių, ieškai kažko tai tam, kad tiesiog nufotografuoti. Padaryti tai, ko kiti žmonės nemato. Kokių žmogus turi turėti savybių, kad galėtų užsiimti šio hobio? Būti trenktas. Pakankamai trenktas turi būti, kad užsiimtų šito hobio. Visų pirma, turi būti atsidavęs tam darbui, turi daug žinoti. Ir turi būti užsispyręs, nes užsispyrimo reikia truputėlį. Tai jūsų nėra pagrindinė profesija, kaip minėjau, tai yra hobis. Kaip juos susidomėjote ir kiek laiko užsiimate šią fotografiją? Kadangi aš mokiausi universitete, gamtos mokslų fakultete, aš studijavau ornitologiją, esu ornitologas, tai man paukščiai artimi yra, tai aš ir domėjausi už tai paukščiais ir tada fotografija irgi mane domino nuo vaikystės, pradėjau fotkinti su rusiškais fotoaparatais, o paskui perėjau prie normalesnės technikos, pradėjau domėtis, kaip padaryti geras nuotraukas ir vat jau 7 metai profesionaliau fotografuoju. O kokia įranga yra būtina gamtos fotografui? Fotikas. Fotografuoja ekstremaliau. Jeigu ekstremaliau, tai ekstremalesnis fotikas, tai yra rimtesnis fotikas, tai yra viskas priklauso, ką tu nori fotografuoti. Nori fotografuoti vabžius, vieną techniką, nori fotografuoti žvėris, truputėlį sudėtingesnė technika. Nuo objekto priklauso, nori fotografuoti peizažus, platesnis objektyvas ir taip toliau. Aš fotografuoju dėl proceso, dėl rezultato. Mano pats įdomiausias dalykas man yra būtent pats procesas, kaip aš tai pasieksiu, aš galiu jau geriau skęsiu, jau geriau kentėsiu, nervuosiu, bet aš galų gale prieisiu prie to vilko kažkada tai gyvenime, nufotkinsiu kažkada gyvenime lūšį, man visiškai nesvarbu kada, po 10, po 20 metų, nenufotkinsiu irgi dzin. Bet aš jau geriau ieškosiu ir visas mano kaipas yra ieškojami. Pats didžiausias džiaugsmas yra vienas dalykas, kai atsikeliu anksti ryte, ir nėra faina atsikelti trečią nakties, bet kai atsikeliu ir sėdi mašiną ir važiuoju, va tas nuotykio jausmas, kas bus va dabar. Aišku, tas jausmas labai greit dingsta, kai nieko nebūna. Ir kai įlendi į slėptuvę, pirmas pačios sekundės slėptuvė. Kai įsilendi, nusistatai fotoaparato nustatymus ir dabar jau lauksi, kas bus. Ir aišku, po valandos tu jau nervuojas, nes niekas nevyksta. Bet va tie jausmai yra patys geriausi. Daugelis žmonių tą gamtos fotografą įsivaizduoja tokį braidantį pro sniegus pelkės. Ar taip iš tikrųjų yra? Papasakokite daugiau apie tą visą fotografavimo procesą. Iš tikrųjų panašiai ir yra, bet ne visada taip. Dažniausiai tu jau žinai, ką tu nori nufotografuoti, tu susirandi tą vietą, kur bus kažkoks tai objektas ir tu ten sėdi, lauki dieną, dvi, mėnesį, metus ir taip toliau, kol tu padarai tą norimą kadrą. Ties vaikščiamas po miškus, vaikščiamas po pievas ir taip toliau, tai yra daugiau žvalgyba. Ir tai žvalgybai laiko daugiau skiri. O kai tu jau susirandi, ką tu nori fotografuoti, tiesiog jau sėdi ir lauki slėptuvėje arba kažkur tai pasislėpęs. O ką jūs labiausiai mėgstate fotografuoti, tą gyvąją tokią gamtą ar peizažus? Tikrai, kad gyvąją. Taip, žvėris, dabar konkrečiai žvėris. O ar tie jau žiemos sezonas ir pirmasis sniegas, kokie planai? Pagaliau galėsiu sekioti pėsakais. Pats svarbiausias dalykas. Aš visada laukiu pirmo sniego, bus galima lakstyti paskui visokius pėsakus ir tu jau miške neįseklai, o tu jau žinosi, kas kur nubėgo, kas kur praėjo ir tu jau galėsi daug viskas atsivers plačiau ir bus daug lengvesnis darbas ir linksmesnis. O minėjote taip pat paskaitoje, kad einat į tą fotomedžioklę su būriu draugu. Ar tai yra taip pat tokie entuziastai ir galbūt ir profesionalūs fotografai? Taip, tokie pat rinkti žmonės kaip ir aš, tokie pat entuziastai ir profesionalūs fotografai. Bet, ta prasme, mes neinam būriu, mes tiesiog
susitinkam kažkur tai, pasidalinam įspūdžiais, pasidalinam teritorijom ir tada einam kiekvienas atskirai fotografuoti. Na ir pabaigai, ar sutiktumėt, kad kiekvienas žmogus galėtų va, taip eiti į gamtą ar tapto gamtos fotografu? Nenorėčiau niekada gyvenime. Užtenka kelių fotografų, gamto ir taip vietos nėra daug, o dar ir prilys visi fotografuos, tai jau bus negerai. Bet kad žmonės domėtųsi gamta, vaikščiotų, suprastų, kas tai yra, taip labai norėčiau. Vienintelės nuotraukos, kurios yra mano darytos, aš nefotkinu prie lizdų, kiaušinimų ir taip toliau, nes yra gamtos fotografo etika, negalima to daryti, todėl kad tapsime, joks kadras yra nevertas gyvūno gyvybės ir aš nerizikuoju. Ir mokosi galbūt galia būti miške nematomas vien tam, kad aš visiškai tų gyvūnų nepamatyčiau. Tai yra, tie gyvūnai manęs nepamatytų. Net kai nufotkini gyvūną, tu ne, iš karto nepuoli ten iššaukti, o, aš nufotkinau tave. Ne, tu tyliai lauki, kol jisai pasitraukia, pabėga ir tada išeini, kad jis visiškai nepajausiu, kad tu buvai. Nu, paukščių, kodėl prie lizdų nefotkint, tai patys žino. Sudraskys, paliks lizdus ir taip toliau.